Labą rytą. Atsikėlėm, apsiprūsėm, išgėrėm kavutės ir dabar pasivaikščiosim Brandmuselyje ir tikriausiai vakariai į Prahą. Važiuojam. Nedarysiu šito reikalo. Nenoriu. Okay, check out? Yes. Okay, everything was okay? Yes. Okay, thank you so much. Bye. Thank you. Papusryčiauti ir va, man tada užsisakė latę ir gavo vieną šotą degtinės. Nu, ten, tipo, gali pasirinkti arba sausainis, arba šokoladukas, arba šotukas. Nealkoholinis, aišku. Bet energijos paduoda. Labai. Pasivaikščiom biškį prekybos centre. Biškį po centriuką pasivaikščiojom nelabai ilgai. Ir grįžom į tą patį prekybos centrą, nes norėjau nusipirkti tokį čekišką desertą. Nežinau, kaip jis lietuviškai verčiasi, bandžiau paguglinti ir man išmetė Kamino pyragas. kamino pyragas. Nežinau. Čekiškai vadinasi turdelnik arba turdlo. Ja. Čia tokia tešla, apibarstyta va čia cinamonu. Manvidas pasiėmė Lotus biskof, tai kažkoks ten... kažkoks reikaliukas. Na ir dar ten į vidų galima įsidėti nutelos, tai va tą ir pasiėmėm. Va taip atrodo. Einam pavalgysim. Yeah. Cheers. Truputėlį sunku valgyti, tvarkingai, va čia be galo skanu. Labai trašku, vidus minkštas. Galima dar buvo pasirinkti ar pasimti jau iškeptą arba šiltą. Tai va, paprašym šiltą, labai šviežia, labai skanu, labai gardu. Kelias tu kaip bakvynas užkloja tokį. Pirmą kartą. Šlapdribiniai. Oi, kokia keista diena, kad jūs žinotumėt, pusę dienos kelyje. Tai biški palyja, tai pakruša. Žodžiu, nusipirkom picą. Oi, su mašina. Visai galva neveikia, labai keista diena, labai nepatinka man. Bliamba. Nusipirkom itališkų picų, kurios nėra itališkas. Aš tikrai žinau. Tai pasiėmėm margaritą, pasiėmėm saliami pizzą. Važiuojam dabar į parking vietą. Tam pavalgysim, atsigersim, pailsėsim, pamastysim ir tada rytoj ryte tiesiai pirmu taikiniu į zoologijos sodą. Nes mums tai visai...
Čia per What the fuck? A taip sunku normaliai važiuot. Gerai, čia gerai. What the fuck is going on? Ne bulvės, veži. Tokią vat turim gražią vietelę. Apsupti miškų, turim va ežeriuką. Hello. Čia pavadinimu Salami. Ir turim margaritą. Skanaus mums. Labą rytą. Ryte dar gražiau atrodo šita vieta. Atsikėlėm, atsidarėm langą, durys, nes labai karšta buvo, saulė pradėjo, saulės spinduliai mūsų mašiną pradėjo eiti, labai karšta pasidarė. Tai išlindom iš mašinos, vėjas pučia, toks labai geras miegas buvo. Dabar daromės kavutę. Mūsų pienas sugedo, tai teks darytis 3 viename. Kas irgi nėra blogai. Kas taipogi nėra blogai, kaip man tada sako. Papusryčiausim, susirinksim šmutkės ir keliausime į zoo parką. Puikus oras, žinokit. Vėjas, saulė, taip net nesinori iš čia važiuoti, taip galėtume likusias atostogas praleisti. Važiuojam? Jo, jeigu patrauksi savo kanopas, važiuosim. Kokios kanopas, pažiūrėk, kokios gražios kojas. Iškrausti mane. Važiuojam. Okay. And do you have change for $10 €10 bill? I don't know, but Or we can come back later with 5. I'm sorry, I have no euros here. Yeah, Okay. I have no euros. You don't have a €5? Nu, man tada trumpai apie Čekijos parkingą. Ką žinau, daug mašinų, nėra kur parkuoti. Viskas tam ir pasakyta. Brangu. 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 Žodžiu, radom kempingo pavadinimo River Camping Praga. Žodžiu, susitarėm, kad sumokėsim jiems pitaką ir jie mums leis čia pabūti apie 5 valandas, 5-6. Žodžiu, bandėm sukrapštyti, nelabai turėjom, tai reikia dabar išsikeisti. Nežinom kur, nes viskas čia kažkam kronom, kačiukais. Ja. Žodžiu, reception tas darbuotojas pats nelabai suprato, ko mes norim ir ką jis gali mums pasiūlyti. Nors patys pasirašė puslapyje. Bet patys to nežino. Nu, žodžiu, labai įdomiai, kažkaip susikalbėjom. Tai va, 5 eurus susimokėsim, iki vakaro turim vietos. Dabar kiek 15-20 minučių iki Zusodo, ne? Yeah. Zusodo, Zuparko. Tai va, judam, pasivaikščiosim biškį. Geras oras, reiks šių megztinį nusimti. Galbūt net per kitą pusę jie. Ėjom į Zuparką. Ir man sako, o čia vartai atidaryti, reikia įeiti. Varėsim kažkokiam labirinte. Yra taisyklė, visuose miestuose, kur atidaryti vartai, ten neik. Nebent parašyta neik, bet ten neparašyta buvo. Aš nekaltas. Ne, ten čia parašyta tik nevaryti su dviračiais, daugiau jokių draudimų nebuvo. Vaikštam per kažkokį labirintą iki tikslo. Kas yra fakta biškių.
Kadangi mes pasukom ne ten, kur reikia, tai mes pradėsim ne nuo zoologijos sodo, o nuo botanikos sodo, kaip suprantu, kad čia yra. Biškai pasivaikščiosim ir tada eisim į zoologijos sodą. Atvarėm, susimokėm už bilietus. Aš šiaip nebe studentas, tik Manvydas. Tiesiog paprašėm studentiško bilietą, tikėjomės, kad nepaprašys dokumentą. Nepaprašė ir vietoj 14 eurų sumokėjom, nepilnus 11. Tai pasivaikščiosim, čia parašyta, kad čia yra galima viską pažiūrėti už 5-6 valandas, ar ne? Ką? Tokį įdomų televizorių radom. Žiūrėkit, koks mielas valgo vėžliukas. Gražuolis koks. O, pradėjau filmuoti ir susigėdė, nebevalgo. Aišku, neparašyta kiek jam metų, bet jisai toks didelis. Wow. Spyrį kalbą. Wow. Tiltelio. Koks kiutas. Miniatiūrinis. Katytę radom. Ne namų sąlygoms. Amūrai, leopardinės katės. Per vieną gal vaikšto. Aptvarą daro, čia jau vienas laukinis yra ant stogo. Visi geriausi gyvūnai pasislepia. Tokia milžiniška gyvatė. Biškiai žarnokų pusryčiams. Mėsotasis leopardas.
Pasime tokios kavutės su ledais, vadinasi Gaston kažkokia. Jo, va, Iced coffee Gaston. karamel, Iced coffee Gaston. Aš nežinau kas. kažkaip ten Vaniliniai ledai. kava. vaniliniai ledai, kavutė ir grietinėlė. Prancūzas pradėjau nuo ledų, tada šojau vištieną su bulvių koše, tada dar desertą. O man tas valgo sriubytę su komčia. Kažkoks rikotas. Špinatai. Įdomiai. Įdomiai. Jo. O man tada savo giminę susirado. Sidžiaugia labai. Sakau, savo giminę susiradai. Jo, blemba, tik tais nesusikalbėjom, žinot, kalbos barjeras, tai... Nu, taip gavas. Bet su... Dabar aš nebegalėsiu. Tu trukdai kalbėt? Ar čia ne tu? Jėzus, gyvūnai vaiko išsiganda. Va, į vieną pusę susibėgo. Ai, iš ten yra. Nu, jie, užsidarydom. Kupranugarės karvės ir ožkos derinukas. Špliam žiūri gražu. Tai čia kasos ir... Ko čia? Neužsiveda. West African Sitatunga. Eik, čia nesimatysiu net. Gražus paukštelis, voveruškos auga ant nosies. Žemulkės auga. Flamingai auga. Bet tai koks didelis paukštis. Ir va, dar vienas va, kimarina viršui. Gražuolis. Brytė ilsisi. Raportuok. Shobha. Tahu že vejtě mladej. Ale visí tady, vidíš tam jí? Oho, to malý taky jak skáče, co šikovně. A kde je to mám? A to tam sbírá jídlo. Šup, sebrala tu okurku, i mají rádi docela, babu okurku. Pilvų malakas, ne? Aš dėl tavęs pasilinkiau, o tu atsistoji ir pabėgai. Я далі проведу. Коту бебе робити. Skruzdėtai. Nenori atsikelti? Ma taki dysk, daje tylko ryby. Ale są go nie wziął wtedy.
Umiesz kapustę tak wysadzać? Smí se ťukat na sklo, ano. Protože to nemají rádi. Ne, čauta. On se ber. Je to opička? Koukej, tam mám zapru. Where do we need to come? Rytoj 5. Skambink kitur. Paklausk. Ir dar gerų vietų. Išlipom į kalną, mes žinokit jau 3,5 valandos čia. Ir kažkaip tai jau kur nueinam, į aptarus, ten tuščia. Dabar perėjom per tiltelį kažkokį ir va čia matosi ir žirafas, ir kitų reikaliuko. Tu. Realiai pusę kelionės šiandien matau. Aš pusę kelionės išjungiu. Tu realiai nieko neturi. O mažas surikatas. Kokios mielas. Nice. Very nice moment. Mes turim tokius va gyvūnus. Ir ten da vienas. Ir va čia va vienas. Aš tą patį norėjau ant tavęs padaryti, grinai. Sako Mantvidui, čia laba. Sako, ne, čia alpakas. Alpakos. Normalu. Atsiprašau. Jūs turi 2 vardus. Ta mama. Čia nesimeta, bet čia begemotas. Ne, tai ir čia begemotas, bet ta prasme... Opa, labai daug matos. Ramenų sriubą. Gali susirasti kitą kambarį, kur filmuosi. Trukdai man.
Užlipom pakankamai aukštai ir va, atsivėrė gražus vaizdas į Prahą. Bizonai. Na va, praėjo beveik 5 valandas, kaip mes esame čia. Be galo daug pamatėm gyvūnų ir finiše gavom prizą. Prizas yra štai toks vaizdelio biškį. Pačio Prahos miesto. Labai gražu. Su Manvydu be galo daug prisijuokėm. Gerai praleidom laiką ir toliau. Dabar reikia tik nusileisti žemyn. Kažkaip tai greitai. Mes nei tą pusę neteinam. Tai mes labai puikiai pradėjom. Pavargom mes čia biškį su Manteliu, prisėdom pasigražėti vaizdelio. Čia realiai šitam zoo parke yra beveik 5000 gyvūnų. Parkas atsidarė prieš daugiau nei 90 metų. Neradau tiesąkant, kokio čia didumo ploto yra. Kokio didumo ploto? Man jau galva nebeveikia. Tačiau kai pamatai, kad iki gyvūno eiti 1,5 kilometro, jeigu jį nori pamatyti, tai jau verta susimastyti, kad čia tikrai labai didelė erdvė. Tai va, biškį pasidėsim, pailsėsim ir žiūrėsim toliau. Taip gerai saulėta kaitama. Neįsivaizduoju. Realiai, būtų ežeras ir pasiliktume čia. Labai patinka, kaip čia fainai padarytas keliukas, eiti žemyn, labai patogu, čia galima labai ramiai kabėti ir eiti žemyn. Mes einam kaip tam parke, kur žmonės leidžia. Sako, ei. Čia va, praeini ir galima pasirašyti. Tai mes pasirašysim. Artu Renzo. Ką parašyti tavo vardu? Mantvyda. Mantvyda? Ir Mantvyda. Gerai? Nu va. Lauk, dar va datą parašysim. Nu va. It's just a prank, bro. Na ir Mantelį labai traukia muzika. Tai vos atėjom iki mašinos, išgirdom muziką. Jau turim savo naują planą, kur einam. Einam, pažiūrėsim, kas groja. Kad ir nelabai suprantam, ką dainuoja, bet ne visada svarbu žodžiai, svarbu ir pats ritmas ir vaibas. Stalling, my people been ballin', my team we been wildin'. Canada 100, we use basic tools. Strategies moving when we gotta move. There wasn't no option, no time on the clock, and no setting it back, and we gotta get profit. I'm standing on top of the glory, the road. We was just rebels, ain't do what was told. When they asked me how we leveled up, without us getting stuck, we just muscled up. Pusvalandžio kelionė pėsčiomis ir atėjom prie tikslo šokančio namo. Mes vėl esam alkani. Nusprendėm antrą vakarą iš eilės valgyti picas, nes picas yra geras. Dabar užsisakom iš vietos pavadinimu Simple 33. Taip, Simple 33. Picas pasiėmėm. Manvydas paėmė mašiną. Aš picas. Dabar važiuojam į tą pačią vietą, kurioje miegojom ir šią naktį. Čia yra realiai mūsų kelionė neįprastas dalykas. Miegoti 2 naktis toj pačioj vietoj, tai... Bet vieta irgi tikrai labai faina ir gera, tai džiaugiamės, kad bent joje miegam. Va. Normaliai. Picos sveikos.
žmonės čia labai atsipalaidavę vaikšto. Tarsime, iš kur visų šalių, kur važiavom, tai va Čekijai sunkiausia supras, kaip čia keliai veikia. Ir žmonės labai keistai vaikšto, tarsime, nežiūri, nes kur eina. Bet gal čia mums tik taip pasisekė, gal kitiems normaliai. Tai ja. Dabar turim 25 minutės kelio. Ant picų uždėjom pagalvę, kad net šaltų ir važiuojam. Na va ir atvažiavom į savo vietą. Atvažiavom, realiai mes praeitą naktį, blemba, nieko nesimato. Praeitą naktį mes ten miegojom, o dabar biški į kitą vietą. Čia biški, nu kaip ramiau, ir ten ramu, bet čia tikrai nieks iš šono neprisiparkuos. Tai va, einam valgyti picų, pasijungsim šiandien filmą.